Informatika. Kinų kalba. 计算机科学汉语 Computeris 电子计算机 Nešiojamas kompiuteris 笔记型电脑 Planšetinis kompiuteris 平板电脑 Operacinė sistema. 操作系统. Naršyklė. 网页浏览器. Internetas. 互联网. Internetinė svetainė. 网站. Elektroninis paštas. 电子邮件. Animacija. 动画. Algoritmas. 算法. Programavimo kalba. 编程语言. Mašininis kodas. 机器语言. Kompiliatorius. 编译器. Kompiuterių tinklas. 计算机网络. Serveris. 服务器. Duomenų bazė. 数据库. Techninė įranga. 计算机硬件. Programinė įranga. 软件. Mikroprocesorius. 微处理器. Kompiuterio pelė. 鼠标. Klaviatūra. 电脑键盘. Monitorius. 计算机显示器. Spausdintuvas. 打印机. Diskelis. 软盘. Virusas. 计算机病毒. Antivirusinė programa. 杀毒软件. Kompiuterinė programa. 计算机程序. Virtuali realybė. 虚拟现实. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. 不要忘记订阅我们的频道.